Nu, pasiruošęs filmavimui. Čia mano teptukas. Gerai. Čia mano rašymo. Labas, Mo. Labas. Šioje serijoje dažysime kiaušinius. Nu, ir juos virsime, tai čia labiau toks ne tik parodyti, kaip išvirti kiaušinį, bet ir kaip nudažyti į senovinių būdu. Su vašku. Ko čia reikės, kažkokie įrankiai matom? Taip. Martinimo įrankis. Gerai, kas čia? Čia yra išvirti dažai yra tie mėlynieji lukštai ir geltonieji. Taip, tie išvirti. Čia. Taip. Čia kiaušiniai. Kiaušiniai, vaškas, viskas, kudurėlis. Įskiautė, taip, siūlas. Jo. Ir žirkės. Taip pat, jeigu yra žolelių, tai galima uždėti tiesiai ant kiaušinį ir po to uždėti lukštų ir nusidažyti žolelėmis, ne? Bet šiemet pavasaris ganėtinai anksti. Vėlyvas. Neanksti Velykos. Jo, taip turiu pasakyti. Velykos ganėtinai anksti, o pavasaris šiek tiek galbūt ir vėluoja. Tai dėl to žolelių dar negalim prisirinkti. Taip, apvyniojame. Spausiu tie svogūnai. Nu, gerai bus. Nukepame siūlą. Nu, dabar pamelsim čia, jeigu mirkstenam tuos svogūnus. O, čia užteks to mūsų podorų, drąsiai va. Ir įmerkime. Gerai. Įjungiame dujinę. Tai kokia liepsna, sportinė. Uždedame vaško, leisime jam ištirpti. Vaškas įsilydė. Žiūrėsime, čia lips, čia nelips, dar tas kiaušiniškas. Taip pat norėčiau paminėti, kad vaškas geriau būtų natūralus, nes tuomet jisai geriau limpa. Tai va, pamerkime į vašką ir dažome ant kiaušinį. Kas kaip išmano? Kokius tik tai norite raštus. Taip, kas į galvą šauna. Taip, štai kaip man dirba. Duos aš tau, jeigu nori. Bet tas kvapas toks kaip bičia, ar ne? Taip. Grynas lietuviškas vaškas. Štai kaip atrodo kiaušinis. Dabar įdedame kiaušinį į dažus. Ir palaikysim 5 valandas. Nu kas čia man atrodo, nedaug čia yra. Gerai. Esi sekančių darbų dirbti gana čia. Pozuotam. Maždaug 5 valandas praėjo. Na dabar dėsime. Visai neblogai nukardam. Gerai. Ir dabar dėsime kiaušinius virti. Tos stiprios gal neimsiu, nes kad čia, žinai, nepadėtų jie trupinėti man. Ir kiek maždaug pavirsim? Kokias 4 minutės? 4 minutės, kai užvirsi. Na, bet čia irgi toks dalykas. Kaip mėgsta. Taip, kokio kietumo kiaušinius mėgstat? Kiaušiniai verda, tai pavirsime apie 4 minutės. Išjungime kiaušinius. Išimame kiaušinius ir įdėsime į šaltą vandenį. Nu, tikėkimės nesuskils. Tikėkimės. Koks kokybiškas. Vaškas nukrito, bet liko raštas. Atidarome šitą kiaušinį. Čia gavosi. O, koks kokybiškas. Nu va, visai neblogai, pažiūrėk. Labas. Margas, va, nei dažų nieko nereikia, va. Viskas natūraliai. Natūralių būdų, bet tikrai gerai nukandama. Nu. Va, pamirkojai. Na, čia ragavimo jau nebus, nes vis tiek skonis kaip kiaušinė, tai turbūt daugumą esat valgę kiaušinį. Tai ačiū už peržiūras, kaip sakant, ačiū už subscribinimą, komentarą, laikinimą ir panašiai. Na ir tikrai malonu matyti, kad vis daugėja žiūrovų. Tai ačiū Jums ir susitikime kitą kartą. Iki. Iki. O jūs kaime turėdavot bičiumo? Taip. O ar daug? 10 avilių. Nu ir kiek medaus prineždavo? Žiūrint kokią vasarą. Nu, bet vis tiek, nu ką reiškia? Vasara graži, 10 kibirų, 12. Bendrai čia.